Rubriką remia knygynas Pegasas. Apie naujas knygas mes ir vėl kalbamės su Pegasus knygyno konsultantė Dagnė Narvydaitė. Labas rytas, Dagnė. Labas rytas. Naujienos žalios, pavasarinės, ar ir turinys toks? Na, papasakosiu ir skaitytojai patys pamatys. Taip. Taigi, Haruki Murakami, ko gero garsiausias iš gyvų šiuolaikinių japonų rašytojų. Labai gerai pamenu, kai prieš keletą metų rankose laikiau pirmąją Haruki Murakami knygą lietuvių kalba Avies medžioklė. Tuo metu tai atrodė tokia didelė egzotika skaityti japonų rašytojo knygą. Tik tai aišku kilo klausimas, ar Murakami tarp lietuvių skaitytojų ras gerbėjų, kadangi jo stilius toks savitas ir neįprastas. Na ir panašu į tai, kad gerbėjų iš tikrųjų atsirado, nes naujoji jo knyga 1Q84 yra jau 11 Murakami knyga lietuvių kalba. Romano pavadinimas akivaizdi aliuzija į garsųjį Džordžo Orvelo romaną 1984, kuriame vaizduojamas satyrinis supervalstybės siekiančios kontroliuoti kiekvieną savo piliečių žingsnį paveikslas. Murakami pasiskolina didžiojo brolio idėją iš Orvelo, transformuoja ją ir skaitytojams pateikia alternatyvų pasaulį. Veiksmas vyksta tarsi 84 metais, tačiau rašytojas savo personažus išbando naujomis manipulacijos teorijomis. Kurdamas knygos veikėjus, Murakami savo fantazijos nežaboja. Tai grupė rinktinių keistuolių, kurių likimai sujungiami mistiškos romano istorijos. Tikrai labai savita, originali knyga. Rekomenduoju ją tiems, kas ieško netradicinės, kitokios literatūros. Beje, ši knyga yra pirmoji trilogijos dalis, taigi laukite tęsinio. Na, o tiems, kuriems murakamiškos fantazijos šėlsmas yra šiek tiek per sunkiai virškinamas, noriu pasiūlyti knygą Dykumos angelas. Šioje knygoje pasakojama tikrai neišgalvota istorija apie moterį, kuris savo gyvenimo tikslu pasirinko pagalbą motinoms, siekiančioms atsikovoti savo vaikus iš islamą išpažįstančių antrųjų pusių. Skirtingų kultūrų žmonių santokos šiais laikais nieko nebestebina. Netgi pati knygos autorė jaunystėje buvo susižavėjusi jaunuolių musulmonų, domėjosi jo religiją, papročiais ir turėjo pripažinti, kad vakarietiškos vertybės dažnai atrodo paviršutiniškos, lyginant su dvasingu, pamaldžiu musulmonų gyvenimu. O ir rytiečiai jaunuoliai, studijuojantis ar gyvenantis Europoje, pirmiausia atkreipia dėmesį į savo pagarbą ir dėmesingumu moterims. Bet rožiniai akiniai nukrinta susituokus ir susilaukus vaikų. Musulmoniškoje aplinkoje užaugę vyrai įsitikinę, kad vaikai turi būti auklėjami pagal rytų tradicijas. Ir saugodami juos nuo neva blogos vakarų įtakos, vyrai tuos savo vaikus pagrobia ir išsiveža į gimtasias savo valstybės. Čia ir prasideda motinų kova dėl savo vaikų leistinais ir nelegaliais būdais, dažnai rizikuojant savo gyvybę ir netgi laisvę. Taigi knygoje Dykumos angelas autentiškos šių motinų kovų dėl savo vaikų patirtys. Na, o kita šio ryto knyga garsaus mokslininko Stepheno Hawkingo didysis projektas atskleis jums pačias didžiausias mūsų visatos paslaptis. Stephenas Hawkingas, teorinės fizikos ir visatos tyrimų ekspertas. Nepasididžiuoja ir savo žiniomis dalinasi ne tik su kolegomis mokslininkais, bet ir su plačiaja visuomenė. Jo knygos trumpa laiko istorija bei visata riešuto kevalia sulaukė tikrai didelio populiarumo. Net vaikai žino Stepheną Hawkingą, nes jis pats save yra suvaidinęs ne viename epizode labai populiaraus animacinio serialo Simpsonai. Naujoji jo knyga Didysis projektas paprastiems žmonėms suprantama kalba aiškina visatoje veikiančius dėsnius ir siekia pateikti atsakymų į svarbiausius žmonėje kamuojančius klausimus. Kodėl mes egzistuojame? Kodėl yra kažkas vietoj nieko? Ar realybė, kurioje mes gyvename, yra tikra? Kada ir kaip prasidėjo visata? Šioje knygoje svarstomos naujos netikėtos teorijos ir idėjos. Kiekvienas skyrius pradedamas
įvairių tautų mitais ir legendomis aiškinančiais visatos pradžią ir raidą, kas tik įrodo, kad visais laikais žmonija ieškojo logiškų paaiškinimų, kodėl visgi mes egzistuojame. Tikrai labai įdomi, intriguojanti knyga, kurią būtina perskaityti visiems besidomintiems mūsų pasauliu. Leiskite paklausti, ką jūs darytumėte, jeigu netikėtai sužinotumėt, kad esate paveldėję kelionių laikų geną, kuris lemia neprognozuojamas ir netikėtas kelionės laiku, apie kurias jūs įspėja tik tai netikėtai prasidėjęs galvos skausmas. 16-metė Gvendolina nusprendė, kad šią naujieną reikia priimti kaip įmanoma ramiau, nes kągi daugiau gali padaryti, kai imi ir atsiduri praeityje. Juolab, kad prie keistenybių Gvendolina savo gyvenime jau yra įpratusi. Tai prasideda nauja romantinių knygų trilogija paaugliams Rubinė, kurioje nuotykiai, meilė, draugystė ir mistika susilieja į nuotaikingą, nuobodžiauti neleisiantį pasakojimą. Taigi leiskitės į keliones laiku kartu su Gvendolina. Na, tikriausiai daugelis Labo ryto žiūrovų pamena, kai prieš keletą mėnesių aš pristačiau mezgimo vadovą, mezgimo Bibliją. Dabar jau tikriausiai visi įgijote mezgimo pagrindų ir numezgėte ne vieną šaliką, taigi laikas iš pradedančiųjų tapti tikrais mezgimo asais. Kartu su knyga Gražiausi mezgimo raštai. Knygoje rasite gerųjų ir išvirkščiųjų akių raštų, sukryžiuotų akių raštų, pynių, kiauraraščių, pumpurėlių ir lapelių raštų, dvipusių raštų, mozaikų, tikrai retų mezgimo raštų ir taip toliau ir panašiai. Taigi būtinai išbandykite ir jūsų mezginiai bus patys gražiausi. Na, o smaguriams noriu pasiūlyti naują gardėsių knygą Obuolių pyragai. Obuoliai yra iš tikrųjų labai teisingas lietuviškas vaisius. Auga kiekviename sode, o kai metai sėkmingi, derlius būna tikrai labai didelis ir netgi būna sunku nuspręsti, ką su tais obuoliais daryti. Ir čia jums padės knyga Obuolių pyragai, kurioje jūs rasite daugybę įvairių gardėsių, ne tik beje pyragų, receptų, kuriems jūs galėsite sunaudoti visą savo sodo obuolių derlių. Tiek būtų šiandieną. Ačiū už dėmesį. Susitiksime kitą trečiadienį. Dėkui tau, Dagne. O kiek čia tų receptų galima prigalvoti? Iš tikrųjų labai daug ir čia tikrai ne vien tik tai pyragai, nes kai pagalvoju, kiek gali būti pasaulyje skirtingų obuolių pyragų receptų. Nu, tikriausiai ne tiek ir daug. Bet čia šioje knygoje yra receptai, kur pagrindinis ingredientas yra obuolys. O toliau, kaip sakant, galima interpretuoti kaip tik tai. Kaip gardžiai atrodo, skanaus visiems pusryčiaujantiems ir nepamirškite į darbą pasiimti obuolio. Sveika. Sveika, tai gerai. Dėkui tau, Dagne. Smagių skaitinių ir iki kitos savaitės. Iki. Rubrika remia knygynas Pegasas.